Vakar kalbėjom, kad greitai reikės vikšrų važiuojant, nes buvo akmenys. Šiandien panašu galim pakalbėti, kad greit reikės amfibijų, nes, taip yra, papasakok truputį apie tą vandenį, kuris turbūt nebuvo visiškai planuotas, tikėtas ir, kai kuriem dalyviam tai turbūt baigėsi pakankamai liūdnai. Aš manau, kad buvo, kam tikrai liūdnai baigėsi. Važiuodamas į Dakarą, tai taip mažiausiai tikėsi vandens, kaip taisyklė, bet supranti, kad jisai čia taip nutinka. Būna, kad užlyja ir šituose geografinėse vietovėse, tai turbūt yra taip, kad užlyja daug, stipriai, aplinkui yra kalnai, vanduo kalnuose susikumuliuoja, pradeda keliauti ir jie vienu metu patenka į lygumą ir lygumo iš niekur atsiranda upės. Traunios, didelės upės, kur, ten, kaip pasakyti, griauna viską aplinkui. Tai šiandieną vien aš turbūt įveikiau kokias 4 tokias upes. Nekalbu apie kiek balų buvo arba ežerų, kur buvo tiesiog daug ten stovinčio vandens arba po truputį keliaujančio, bet buvo tokios upės, kur jau tikrai, reikėjo specialių įgūdžių norint jas įveikti ir greičio ruožas būtent dėl to ir buvo, mano gilių įsitikinimų, buvo būtent dėl jų ir laimės. Tai upės susiformuoja, upės dingsta, bet aš net šiandien mačiau važiuodamas tiesiog pro langą, kad ten, kur jūs važiuojat arba panašioj vietoj, tiesiog vanduo, tokia kaip ežeras, aš nežinau, ant dykumos susiformuoja tam tikras vandens sluoksnis. Jis toks, nežinau, kiek ten tų centimetrų, aš nebandžiau pasižiūrėti, bet taip atrodo kaip ežeras ir jisai stovi niekur liktai nedingsta, bent jau tol, kol lyja. Buvo tokių vietų, kur iš vis kaip per ledą? Buvo šiaip vandens, mums buvo labai daug. Aš galvoju, kad lyderiai, turbūt, kai važiavo ar koks 20-ukas, 30-ukas, tai greičiausiai net nelijo. Jiem bent jau kažkaip iš nuotraukų kiek mačiau, o pas mus tai tiek krituliai iškrito ir buvo vietų, kur kokie, nežinau, 300 metrų vien vanduo. Ir mes ten pas mus dideli greičiai būdavo, gal 150 km/h. Tokie kaip čiuožikai, žinot, ant vandens, kaip ant ledo čiuožia, taip važiuodavom. Tada buvo, kad vanduo, subėga į žemiausią vietą, o vėžės ir yra žemiausia vieta ir tokiu atveju tu per tas vėžės arba plauki, arba turi išlipinėti iš jų, ieškotis kažkokio kito kelio. Tai to, tikrai šiandieną buvo labai daug, galima bus netgi pasižiūrėti onboarduose ir įsidėti. Tai driftinai per vandenį truputį? Buvo vienoje vietoje, netgi buvo tokia kaip gal kokie maldos namai, tokia in the middle of nowhere. Ir aš lenkiau vieną lėtesnį automobilį ir matau, kad tolumoje yra tokias plytos sukrautos. Ir aš galvoju, pasuksiu. Pasuksiu, aš ten suku, jinai slysta tą mašiną ir ta, plytų krūva tai tokia, kaip tas, kur sėdė, tokio dydžio. Tai čia su kateriais reikia treniruotis, ten ne taip greit viskas. Jo, ten viskas greičiau gaunasi. Ir taip, bet visą laimę, kad ta plytų kokybė prasta tokia, tai net nepajutom. Mano prasme, aš jau galvoju dabar smūgis, ten bus kažkas, net nepajutom. Tai reikės pasižiūrėti irgi video. Kas dar yra, sakykime, nes, ir toliau lyja ir panašu, kad gali būti rytoj visokių panašių nuotykių. Ar gali tam kažkaip tai dar specialiai pasiruošti dabar, sakykime, vis tiek, aš matau ir suprantu, kas yra šnorkelis, bet ar dar ką nors gali daryti dabar, šiandien kokią, ar keisti, ar strategiją, taktiką? Ne, tai strategija, taktika gal važiavimo metu tu pamatai kliūtį ir tada tu sugalvoji ir supranti, kaip tu ją įveiksi, tai ten tikrai tuo metu yra priimamas sprendimas. Tai čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, tu turi turėti priemonės. Tai priemonės yra tas pats snorkelis, kur šturmanas gali patraukti rankenėlę ir oras bus paimamas ne virš variklio dangčio, o kur Ukrainos vėliava, ar ne, ten iš viršutinės dalies. Tai toks yra dalykas. Tada kituose automobiliuose, kad ten pradeda lyti, labai pradeda rasuoti viduj. Viskas tai Haliuxas neišimtis. Bet A, turim kondicionierių, kuris sausina orą, B, turim šildomą stiklą, kuris turi dvi padėtis ir ta, kaip pasakyti, visa stiklo erdvė, kur žiūri vairuotojas ir šturmanas, jinai yra šildoma. Tai jeigu, pavyzdžiui, šiandieną mes nebūtume turėję vieno arba kito, tai būtų mišios. Ta prasme, reikėtų galvoti, su ranka priekinio stiklo nepasiekė, nes esi prisektas. Tai aš atsimenu, su Oskaru važiuodavom, tai ten
pasidarydavom net tokias, stiklam valyti rankenėlės ir su juom gramždydavom. Stiklo gramdiklį. Jo, nes kitaip tu nieko nematai, užrasoja ir viskas, o ten tokių apipūtimų specialių kažkaip neturėdavom, tuose automobiliuose nebuvo, jie sugalvoti. Ir čia apipūtimo nėra stiklo, bet yra šildymas, tu kuris sprendžia klausimą.